Dar vienas sekmadienio popietis su aukščiausio lygio krepšiniu. Ispanijos čempionato prieš paskutiniajame ture gali būti sudėti dar daugiau taškų ant i. Pavyzdžiui, galbūt galutinai paaiškės, kad stebuklą pirmoje sezono pusėje kūrusi Kauno Brada praras galutinai šansus keliauti į atkrintamąsias. Arba galbūt paaiškės, kad Saragosa išsaugos teisę ir kitą sezoną žaisti stipriausiai Ispanijos lygoje. Ką ten spėlioti, pagyvensim, pamatysim. Šį sekmadienį, 13:30, Saragosa prieš Kauno Brados Montakit tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.